Visi Lietuvoje labai mėgsta krepšinį ir, ir kiekvienas vaikis, kiekvienas paugliukas tikrai svajoja žaisti Žalgirį ir prisiliesti prie Žalgirio. Tai aš manau, buvo didžiausias tramplinas ir didžiausias žingsnis, stepas į tai, kad jam buvo pasiūlyta sudalyvauti Žalgirio salėje, Žalgirio organizacijos ir Eurolygos organizuojamame šitam projekte. Jam tai be galo patiko, jį tai be galo sudomino. O tai, kad jisai norėjo žaisti krepšinį, tai taip kaip ir kiekvienas vaikis Lietuvoje, Kaune paklausė kiekvieno, visi nori būti krepšininkais. Tai ta svajonė ne visiems išsipildo, bet yra kitų veiklų. Ne visi gali būti profesionalais, ne visi gali tapti tikrojo Žalgirio žaidėjais. Tai ta svajonė jinai visą laiką išlieka, bet ją galima kitų kampų pakeisti. Jeigu tu esi šalia Žalgirio organizacijos, šalia Eurolygos arba dalyvauji One Team projekte, tai tu esi vienareikšmiškai šitoj salėje. Šito erdvėje, tai tu jau esi žalgirietis, tai tu gali nebūti aukštas, nebūti kilsų, tu neturėti savybių kažkokių, bet gali dalyvauti kitų būdų treniruotėse ir organizacijoje. Jis norėjo žaisti krepšinį, norėjo būti krepšininku, bet tapo krepšininku, bet šalia organizacijos ir tikrai geriau jaučiasi ir geriau išnaudoja savo savybės ir įgimtas ir išdirbtas. Taigi, sveiki, čia yra mano šeima, čia yra mano tėtis, čia yra mano mama, čia yra mano jauniausias brolis ir yra vyriausia sesė, kuri gyvena atskirai. Tai čia yra mūsų visa šeima. Sveiki, esu Airidas, man yra 18 metų, gyvenu Kaune. Esu 11-okas, pats esu labai aktyvus žmogus, labai patinka daug dalykų ir visur dalyvauju, kur tik galiu. Dalyvauju Lietuvos Junior Achievement organizuojamo veikloje. Esu savanoris jaunimo gerumo centre, maisto banke bei kitose renginiuose, kur galiu savanoriauti. Mokinuosi su savo mokslis, groju gitarą bei pianinu. Labai patinka filmuoti ir filmuotą medžiagą suedytinti į vieną video. Be visų šitų veiklų užsiemu sportu, esu lankęs lengvąją atletiką, esu nubėgęs daugiausia 18 km, esu nemažai gavęs medalių, čia yra 18 medalių, bei turiu 4 taures. Planuoju šią vasarą kelionę keliom dienom su dviračiais, tai prašiuosi, nes noriu važiuoti aplink Lietuvą su dviračiais. Ačiū Jums, tai tiek ir apie mane bus. Tai Airidas yra ta žmogus, kuris pradėjo kelią į savo asmenybės tobulinimą arba gilinimąsi būtent nuo pirmųjų žingsnių pradedant Eurolygos One Team projektą. Iš tikrųjų, tai tik tai galiu palyginti, koks jisai buvo ir koks jisai dabar yra, tai yra ženklus pokytis. Tai buvo eilinis Vilijampolės vaikis, gatvės vaikis, gyvenantis daugiabutyje, kuris mokindamasis prieš paskutinį mokyklos klasėje nežinojo, ką veiks gyvenime, ką darys, bet vienas dalykas, kuris labai labai tryško iš jo ir aš tą labai aiškiai pamačiau, mūsų komanda pamatė akise, tai yra troškimą, norą ir tą ugnelę, kurią jisai skleidžia imdamasis iniciatyvų. Ir ta iniciatyva galėjo nukrypti į belio kurią pusę, į gatvės, į kitus dalykus, į nusikalstamą veiklą ir panašiai. Ir todėl laiku ir vietoj atsirado galimybės dalyvauti Žalgirio Eurolygos One Team projekte. Ir jisai buvo pakviestas. Po poros mėnesių dalyvaudomas programoje, tam tikrose rungtyse, padedant Žalgirio kolektyvui, tikrai darbuotojams tikrai pasimatė, kad jis labai komunikuoja. Nebijo kalbėti, yra drąsus. Tai šitos savybės idealiai tiko filmavimui, medijos klausimams, viešinimui. Ir taip sutapo, kad padedant rėmėjams buvo įsigyta GoPro kamera. Jisai pradėjo treniruotėse šitoj salėje. Tai iš pradžių buvo toks tarsi vaikas, kuris norėjo visko ir nežinojo, ką tiksliai. Paskui buvo taip, kad buvo nelabai drąsus, bet per visas šitas veiklas dalyvaudamas One Team'e jis tikrai išdrasėjo, nebijo eiti užkalbinti bet kokių žmonių, vis tobulėjo, atranda save ir nebuvo filmavęs ar montavęs ir paėmė kamerą, pradėjo filmuoti, pradėjo montuotis ir po truputį vis tobulėjo tiek filmavime, montavime, tiek pats kaip asmenybė, kadangi ir drąsos įgavo, ir tokių bendravimo įgūdžių labiau tobulino save ne tik tokioj kaip filmavimo pozicijai, bet kaip ir pati asmenybė.
Airidas pradžioje buvo ganėtinai draugus, visada stovėdavo kažkur užnugaryje kitų vaikų. Taip pat buvo, sakykime, toksai drovesnis, kada reikėdavo kalbėti, prisistatyti, bet į programos pabaigą, ypatingai tada, kada Airidas gavo, sakykime, taip specialią tokią užduotį, tai yra filmuoti kitus, parodyti kartu visą vontimo veiklą ir gyvenimą. Tai atsiskleidė net ir labai ir labai aiškiai, pradėjo daugiau gestikuliuoti, kalbėti su visais, bendrauti, pasidarė daug atviresnis ir tikrai jį ta užduotis labai motyvavo. Tai šiais metais su komanda labai puikiai padirbėjom ir sudarėm tikrai gerą programą ir pritaikėm ją būtent gatvės vaikams. Tai dirbom stipriai su komandiškumu ir lyderyste. Tai Airidas tikrai yra vienas iš pavyzdžių, kur jis, kaip ir visi kiti dalyviai, iš tikrųjų, ko mes tikimės, tai iš pradžių būna tikrai nedrąsūs, dažnai slepiasi už nugaros. Ir tada maždaug programos eigoje, maždaug viduryje pastebėjom, kad kažkas pasikeitė ir pamatėm, kad Airidas paėmė į rankas kamerą. Tai tikrai yra tas pavyzdys, kuris rodo, kad kai žmogus atranda savo mylimą veiklą ir tą ugnelę, jis tampa ir drąsesniu, ir natūraliai domisi kitomis veiklomis ir siekia to savo tikslą. Jo, ne visada. Tritaškį sieną pakėtų. Kartais įkrenta ir mums kartais neįkrenta. Ačiū žaidimu. Prašau, ačiū tau, gerai žaidėjai šiuo. Esu Vantimo dalyvis ir mane išrinko kaip sėkmės istorija. Pirmą kartą Lietuvoje vyksta Turkish Airlines EuroLeague'os finalas ir Kaunas švenčia finalą ir Inybės aikštėje labai daug veiksmo vyksta. Galit už mano nugaros matyti krepšinio žaidimai visokiausi, didžiausia scena, ten toliau buvo šokio sceną, visokiausiai užsiėmimai. Pirmą kartą esu finalo ketvirtą ir vakarai su žiūrėti rungtynių. Kauno švenčia ir šiandien laukiam finalo. Tai yra labai svarbus projektas ir tai, ką daro EuroLyga, ką daro Žalgiris ir kaip vykdo šitą projektą, tai yra galiu labai atsakingai pasakyti, kad Vaikų dienos centrų asociacijų apskritai Lietuvoje tai yra pirmas kartas ir iš tikrųjų aš matydamas ir žinodamas tą vidinę socialinę virtuvę tiek Kauno miesto, tiek apskritai Lietuvos, aš be galo džiaugiuosi, kad turėjom tokią galimybę, kad sutartis buvo pasirašyta ir akivaizdu, kad tai yra sėkmės istorijos, ne viena tokia istorija, mes jį turim ir daugiau. Tai akivaizdžiai pasiteisino ir labai labai dėkojom būtent EuroLygai, Vantimui už tą ir Žalgiriui už tą galimybę. Mes kaip organizacija iš tikrųjų neįsivaizduojam darbo be socialinės veiklos, tai mūsų akimis kiekviena organizacija, kiekviena kompanija turi turėti ir daryti kažką gero, atiduoti tą gerą dalį ir visuomenį atgal. Tai nesvarbu, ar tai būtų finansinė išraiška, ar laikas, ar ta šypsena skiriama dalyviui ar kitam asmeniui. Tai dažnai būna tas atvejis, kai tam žmogui tai būna vienintelė gera dalis nutikusi tą dieną. Tai būtent esame labai dėkingi ir EuroLygai, kad per finalo ketvirtą galėjo ir mūsų miesto jaunimas sudalyvauti veiklose ir nuo šio parketo, nuo treniruočių salės, kur viskas tik prasideda, jie galėjo užlipti ant finalinio ketvirto parketo kartu su geriausiais žaidėjais, ambasadoriais ir buvusiais žaidėjais. Tokie pavyzdžiai ir kaip Airido ir kitų dalyvių iš tikrųjų skatina veikti ir tęsti tai, ką pradėjom, nes matom, kad tai yra labai svarbu ir labai vertinga visuomeniai. Thank you.
atmosfera? Labai karšta. Karšta buvo, bet labai smagu. Smagu buvo. Ja, aš taip labai jaudinaus. Jo. Patiko? Labai. Aš taip iškėlęs rankas prieš jūsų arėdą. Ai, nu, jaukos, tai va. 3, 2, 1, D!